Tikriausiai neįsivaizduojame savo ryto be puodelio karštos kavos. Taip, galime atsikelti, būti budrus visą dieną, o galbūt ir pabendrauti su kolega, išgaudyti tą akimirką. Šiandien šnekame su Huracan marketingo atstovu apie tai, ką kasdieną veikia marketingas, kas yra svarbu šitame versle ir kur yra dalykai, kuriuos vartotojas mato, o kuriųgi mes nematome ir kaip svarbu šiame versle yra kokybė. Tai apie tai šioje tinklalaidėje. Ryte atsikėliau, geriu kavos. Ir šiaip geriu ne vieną puodelį, o geriu kelis puodelius ir kava turi būti man asmeniškai labai stipri. Šiaip esu visiškas patologinis, netgi sakyčiau, kavos gerėjas. Neapsiriboju keliais puodeliais per dieną, dažniausiai jų būna 6 ir dar daugiau. Oho. Va čia tokia įdomi reakcija, bet tarp kitko jūsų prekės ženklo įkūrėjas Vytautas, aš labai gerai atsimenu mūsų susitikimą. Ir aš jam pasakau, kad labai mėgstu kavą, bet bijau daugiau negu 3 puodelius gerti ir jisai man tada paaiškino, kad viskas yra susijęs su kavos kokybė. Nes jeigu kava nėra tokia kokybiška, tai va čia ir atsiranda visokie tie blogi jausmai organizme. Bet jeigu kava yra gera, tai žmogus po truputį pripranta prie kofeino ir gali iš tikrųjų nemažai tos kavos ir išgerti. Čia tiesa yra? Ja, absoliuti tiesa. Dabar žmonės tik tai be kavos renkasi dar ir visokių kitokių kofeino pasisotinimo būdų suranda, bet jeigu kava skani, jeigu kava švari, kaip mes vadiname, pagrindiniai momentai yra švari, saldi ir rūgšti. Bet rūgšti turėtų būti ne per daug, kad nepaliktų tokio nemalonaus poskonio, bet tokia švelni rūgštelė. Tai iš tikrųjų tada, kaip natūraliai žmonės darosi rytais tos chemeksus, tai yra žymiai lengvesnė kava ten filtruota, bet tu išgeri 400-500 ml kavos, jeigu ten geri vienas, tai ten gaunasi ir daugiau negu 6 puodeliai iš tikrųjų. Tai kai kam jau sunku handlinti, čia suvaldyti tą kofeino kiekį, bet jeigu ten paskirstai per kelias etapus, tai dienos, tai tikrai tie 6 puodeliai skamba daug, aš pats negaliu tiek išgerti, mane kofeinas veikia, nors aš jau 12 metų Huracane, vis tiek nesugebu, aš 3-4 puodeliai kavos man yra ribinis. Čia yra lygius ribas. Jo, čia mano toks labai individualus dalykas. Tai Vytautas, aišku, kai ragauja per kavos konkursus tenais nuvažiavęs į kažkur tais Centrinę Ameriką ir jiems tenka prie stalo išragauti, tenais iškapinti 30 skirtingų kovų per valandą laiko. Tai aišku, jis tenais negeria jų, bet vis tiek tai yra, tu gauni to kofeino. Tai tenais jo supratimų, kas yra teisingas kiekis kavos nuo normalaus žmogaus šiek tiek skiriasi. Tai sakyčiau, nereiktų laikyti tokio labai etalonų, bet iš esmės tai sakau, kad čia labai individualus dalykas ir ta kava, jeigu tu malonu gerti, tai faktas, kad tu kaip ir kiekvieno dalyko, ką tu malonu daryti, tai tu gali daryti ir daryti. Ir tenais tas kofeinas tada truputėlį nueina į antrą planą, bet vis tiek yra kažkokios ribinės normas pas mus kiekvieną, kur reikia sustoti. Man tai turiu pripažinti, šiandien labai laukiau šito pokalbio, nes kava bendrai man yra labai įdomi tema, teko šiek tiek darbuotis su kokybiška kava, tai norisi išgirsti ir jūsų nuomonę apie kavą ir šiaip man be galo patinka jūsų prekės ženklas. Ir tikrai stengiuosi tenai apsilankyti. Negaliu sakyti, kad tai yra vienintelis taškas, nes kiekvienas turi savo kažkokį tą pasiūlymą. Ir noriu atkoduoti, žodžiu, kuo jūs esate tokie ypatingi ir bendrai, ką veikia marketingas ir komunikacija būtent kavos versle, kavos kavinių versle, bet ne tik apie tai, jūs dar ir prekiaujate kava. Ta prasme, kad tai yra ir paslaugos, ir produktas. Teisingai aš suprantu. Taip. Tai čia galvoju pradėti nuo seniai, ar pradėti jau čia, kur pastaruosius kelius metus. Nes iš esmės mes kaip Huracanas tai 10 metų esame, bet prieš tai buvo šviežia kava. Mūsų, reiškia, toksai legendinis nostalgija, kai kuriems žmonėms kelintis prekės ženklas, lietuviškas. Nors niekas nepasikeitė, tik tai pasikeitė pavadinimas, prieš 10 metų. Bet iš esmės mes, atsiprašau, pradėjom prieš
prieš 26 metus dabar jau. Ir pradėjom kaip ir visi tais laikais, čia 99 metai, tai tokie truputį dar šiek tiek laukinių vakarų, kaip tas, kas suprato tą kavą. Tai Vytautas tuo metu suprato, jam buvo labai įdomu, tai jisai atsivežė tos pirmus maišus kelis, reiškia, kolumbietiškas kavos nusipirkė žalios, ten skrudino keptuvį arba tokiamis aplinkybėmis, kuris mums dabar šiek tiek gėda, bet tai yra istorijos dalis. Ir tą kavą labai greitai pardavė, reiškia, ten savo draugams, visiems labai patiko, sako, labai skanučia. Jam labai, sako, kaip čia faina, tada nusipirksiu dar to paties ūkio kavos ir čia jau tai visiems patiko, nusipirko iš to paties ūkininko, iš to paties tiekėjo, tik tai kiti metai, kitas sezonas. Ir ta kava visai kitokia ir jisai nesupranta, žmonėms nepatinka, čia kažkas jau truputį raukosi, kažkaip nebe taip. Ir sako, kaip čia taip gali būti, aš praeitais metais pirkau iš to paties, viskas tas pats, medis tas pats, šalis ta pati, viskas tas pats, negali būti, kad taip nepatinka. Tai jis po to, nuo to laiko pradėjo domėtis, kur čia yra šuo pakastas, vadinkim. Tai, bet kaip natūralus daiktas, kaip daržovė, kaip bet kas, vieną sezoną geras derlius, kitą sezoną blogesnis. Tai jau 2000 metais čia Vytautas užsikabino už tos idėjos, jam pasidarė taip įdomu, kad tas natūralumas, tas kavos, ta organika, taip varijuoja sezonais. Perki iš to paties žmogaus, bet labai skiriasi. Ne? Tai nuo tų 2000 mes taip ir keliaujam. Reiškia, ten vis ieškom tų kokybiškų kavų, kad būtų kažkoks tais tęstinumas, kad ieškom ūkių, iš kurių mes pirktume kavą ne vienerius metus, bet kad turėtume ryšius ir su ūkininkais, reiškia, tada tu juos pažįsti, įsigilini, kaip jie augina kavą, reiškia, kaip jie trešia, ką jie daro, kaip jie apdoroja, žiūri jo kokybės, seki jų kokybę, žiūri galų gale augi su jais. Tai mes turim turbūt seniausias ūkininkas, ilgiausias, su kuriuo mes dirbam, tai salvadoriečiai, pacai, mes 14 metų perkam iš jų kavą. Bet buvo tokių ir Bolivijai turėjom tokį ūkininką, iš kurio perkom 4 metus iš eilės, pavyzdžiui, kavą, buvo labai fainas, bet iš Bolivijos buvo labai tiesiog sudėtinga pirkti. Ir dabar mes dėl to neturim galimybės pirkti iš to ūkininko kavos jau keliarius metus, bet buvo labai smagu, Vytautas važiuodavo, fotografuodavosi su šeimyna, yra pirmi metai, kai mes pirkom kavą, vaikai dar tokie mažiukai, po to jau 3 metai jau jie paaugę, ir matai, kad ir tada tu gali truputėlį tie ūkininkai yra tokie paprasti žmonės vis dėlto, kurie augina kavą, tenais nėra brazilai, Brazilijos dideli ūkininkai tai gyvena jau kaip ponai iš esmės, tenais jau verslas atskiras, bet tų mažųjų šalių, ten Bolivija arba ten tas pats Salvadoras, ūkininkai labai paprasti žmogeliai, ten jis turi savo kažkur tais žemės lopinėlį ant kalno papėdės, ir jie ten daro kaip supranta. Tai jeigu kažkas atvažiuoja, ar tai mes, ar tai kažkokie kiti roasteriai, tie skrudintojai kavos iš viso pasaulio, ir juos truputėlį jiems pamoko, nes jie dažniausiai jie augina, bet nelabai supranta. Jie nesupranta to galutinio produkto, taip, praktiškai jie turi su know-how tokio ateiti. Absoliučiai, ir čia yra ne tai, kad čia vienetai, bet jų yra kokių 90% tų ūkininkų nėra ragavę savo kavos. Ir ten buvo kai mes esam Cup of Excellence organizacijos narys, jau ten apie 20 metų, ir Vytautas važiuoja tos kavos konkursus. Tai jie karts nuo karto tose konkursuose turi tos ūkininkus, kur jiems paruošia tos kavos, kad jie galų gale paragautų taip kaip vakariečiai arba tie, kurie perka, nes ta kava parduodama aukcionuose ir, reiškia, visi, kaip taisyklė, vakarų Europos ar tenais Azijos šalis perka tą kavą, varžosi dėl tos kavos, moka žymiai daugiau. O jie net nelabai supranta, kaip tą kavą po to šalis ar tie pirkėjai vartoja. Kas paskui su jie atsitinka, žodžiu, jie tik tai tam tikrą operaciją mato ir daugiau ne. Ir daugiau to viso vaizdo nemato. Tai tas galutinis produktas, tas puodelis, kai jie paruošia ir ten ūkininkas sėdi ir paragauja tas kavos ir jis negali patikėti, nes jis galbūt ten yra gėręs užpiltinę kažkokią, tai
paprasto rausterio, kur ten keptuvį irgi skrudina be didelių know-how ir paragauja tenais iš vakarų Europos, reiškia, paskrudinto pramoniniai arba labai, kaip sakoma, kokybiško skrudinimo mašinoje tos kavos, jisai tenais... Tada nustemba. Akis, jau ašaros kaupės, jis negali patikėti, nu, iki tokio lygio. Čia toks labai emocinis dalykas. Taip, tai ūkininkai, sakau, mes taip įsivaizduojam, kad jie tenais kažkokie tais, nu, jau gyvena fantastiškai, bet iš tikrųjų tie paprasti žmonės dažniausiai kažkokiose lušnelėse savo paprastai gyvenantis ir dėl to mes ir dalyvavom šitoje programoje, kad, nu, skauda žiūrėti į tai. Reiškia, kai perki iš didelio ūkininko Brazilijoje ir jisai ten turi aparatus, su kuriais gali vos nedebesis sklaidyti, kad reiškia, kad greičiau derlius noktų ir daugiau derliaus būtų. Tai čia yra viena kategorija, reiškia, tokių ūkininkų, bet labiausiai skauda dėl tų, kurie ten savo tose trobelėse gyvena, stengiasi, trešia viską organiškai, daro kažkaip, kaip darė jų senelis arba tėvelis, dirba visa šeima ir vis tiek jie, nu, nesugeba sudurt galo su galu. Tai šitą organizaciją, kaip Cup of Excellence, jie dažniausiai tuose aukcionuose tie pirkėjai moka ten 3, 4, 5, 10, 20 kartų brangiau už kavą, negu perka didieji, pavyzdžiui, ten didieji koncernai, reiškia, biržose. Tai tu nori, mes ir tokie kaip mes, tas smulkesni skrudintojai, taip ir, nu, prisidedam prie tos kavos kokybės ir to ūkininko, kaip čia, gerovės. Gerbuvio. Iš tikrųjų labai įdomu, nes mes pradėjom, tas klausimas buvo, kokia ta verslo logika, ar ne, ir jūs dabar tą didelį tokį pasakojat, tą didelę tokią dalį, kur iš vis kava prasideda, nes mes, kai galvojame apie kavinių verslą, apie kavą, mes niekad iš vis neužduodame savo klausimo, tikriausiai kas tenai yra po vandeniu, mes dažniausiai matome kažkokią kavinę, nu, ten baristą, daug dievė dar ten kažkiek nusimanome apie kavą, bet apie tai galėsim klientus pašnekėti. Ir tikrai, aš pati asmeniškai tikrai neužduodu šito klausimo, tai jeigu jūs jau taip, na, plačiai minite, tai suprantu, kad čia yra iš tikrųjų didelė ta verslo dalis. Tai reiškia ne tik pardavimas, bet dar ir kas iki to pardavimo įvyksta tam, kad tu galėtum iš vis tą kavą turėti, kažkokį ryšį turėti, kažkokį skonį turėti. Tai čia lieka po vandeniu, labai įdomu iš tikrųjų. Aš vis galvojau, kad kaip tas tinkamas palyginimas, koks būtų, kur ką daro smulkesni, maži skrudintojai, tokie kaip mes, nišiniai, ir tai didėja tokios korporacijos. Tai iš esmės čia kaip statyti namą savo arba statyti namą pardavimui. Yra du skirtingi dalykai. Tai kaip čia, reiškia, kai statai namą savo, šiek tiek domiesi, ten žiūri, ten spalvas, medžiagiškumus, vis tiek galvoja, čia truputėlį... Nes tu pats gyvensi. Nes pats gyvensi. Galvoja, nu, va, čia gal nepataupysiu šitoje vietoje, gal va, čia man tas svarbu ir aš žinau, kad kažkam bus neįdomu, bet va, aš žinau, kad man šito reikės. Tai lygiai taip pat ir mes žiūrime į tą verslą, kad, nu, viską, ką darom, tai darom savo, dėl savęs iš esmės. Čia mes esam, kad mes gerai jaustumėmės toj kaviniai, tai mes iki tol turim padaryti labai daug žingsnių. O kai statai ten tik tai su noru iš esmės pastatyti ten 16. Tik tai tą vartotojo matomą pusę, tai tada jau tu tiek... Ir tada tu labai daug gali užmaskuoti, tu ten gali maskuoti, tu uždedi tinką ir niekas nežino, kas po to tinku dedasi, tai iš esmės tu uždedi kavinės veidą. Galbūt ten nieko nėra, bet galbūt ten prastos medžiagos sudėtos, galbūt tenais pradės po poros metų jau, kaip sakoma, rodyti savo nekokybės ženklus, bet fasadas yra uždėtas, tai reiškia ir ta prekinė išvaizda suteikta. Bet kai tau rūpi, kai tu rūpinėsi ir žiūri, tai tu pagalvosi apie tai, kas slepiasi ir po to fasadu. Tai mūsų tokia logika ir dėl to mes dalyvavom tose programuose, dėl to važiuojam į tos ūkius, dėl to ragavom tą kavą, žiūrim, reiškia, dirbam su tam tikrais tiekėjais, ne tik ūkininkų, tiek pačių prekės ženklų, reiškia, ten su kavos tam mūsų partneriai tenais italai kavos aparatų, tarkim, mes irgi turim labai asmeninį ryšį, nes mes juos pažįstam jau virš 15 metų ir viskas prasidėjo, tuo metu jie buvo žmogus, ką tik buvo sukūręs mašiną, bet susitiko su Vytautu parodoje ir taip
žmogus taip pasakoja stipriai, matėsi aistra jo akise, nors jis nieko neturėjo. Jis sako, va čia yra mano prototipas. Taip. Patikėjom šito dalyku ir dabar tas prekės ženklas italų yra vienas stipriausių pasaulyje. Čia kalbate apie įrangą. Apie įrangą, taip. Tai toksai, vėlgi, bet atsirado viskas iš pasitikėjimo. Tokio matai, kad daliniesi kažkokiu passion, aistra ta pačia, kaip ir tu. Tai tik tai, aišku, tenais šiek tiek kitą į kavai apskritai, bet truputėlį kitas kampas, ne? Tai va, taip ir ieškai tų bendrų sąlyčio taškų, arba dabar mes, ir čia irgi labai stipriai užbėgu jau už akių, bet mes ieškome tų kažkokių tais bendradarbiavimų ir produktų, kaip ta kava gali atrodyti ne tik puodelyje, bet ir kažkokia kita forma atsirasti, ten, nežinau, šokolade, ten leduose, traškučiuose, Ta prasme, aluje. jūs matote nišą tenai, kur žmogus nebūtinai per puodelį kavos, taip. ar ne, bet kur jisai per kažkokius kitus valgomus produktus galėtų tą kavą patirti. Taip. Tai mes lygiai tokių pačių ieškom entuziastų, kurie yra savo srities profesionalai. Ir tada atsiranda tokia, kaip čia, tas teisingas tokia kooperacija, kaip čia, kooperacija buvo kažkokia. Kooperacija, kažkokia partnerystė, draugystė tokia. Tai gerai, va čia kas yra po fasadu. O kas yra fasade? Vat, nes suprantu, kad ten įeina ir daug labai jūsų energijos ir matau ir jūsų akise ten ta meilė tokia didelė ir tą užsidegimą. Ir matau, kad čia energijos tos yra labai daug, o fasade yra kas? Yra kavinių tinklas, beje, kiek jų turite per Lietuvą? Turim 7 ir kavinių tinklas yra, daugiausiai turėjome jų 10 ir visos buvo Vilniui. Mes nesiplėtėm, turėjom tokį pabandymą Klaipėdoj, bet seniai ir netiesa buvo. Ta prasme, jūs tiesiog pamatėte, kad jūsų klientas yra Vilnietis? Ne, mes pamatėme, vėlgi, čia yra, būtų, jūs labiau žiūrite iš tos pusės, kaip pastatyti namą ir parduoti. Mes žiūrėjom iš tos, kad mes negalim pasirūpinti kokybę kavinės. Supratau. Mes esam Vilniečiai, mes neprivažinėsit, neprivažinėsim, o važinėti reikia dažnai ir nuolat, ir jeigu vieną kartą, dvi dienas padarėte kavos puodelį gerai, ne faktas, kad 3 dieną, reiškia, neišsivalys aparatą arba kažkokios dedamosios netliks ir tuomet jau tavo patirtis bus bloga. Tai mes pamatėm, kad tikrai nepersiplėšim, nereikia, reiškia, neapžiosim. Tai susikoncentravom ties Vilniuje, dėl to mes esam vilnietiškas tinklas ne dėl to, kad čia daugiausiai perkamosios galios, bet dėl to, kad... Bet čia labai įdomu, dėl to, kad jums kokybė yra labai svarbi. Dėl to, kad mums svarbi kokybė, taip. Ir vis dėl to, kad nepabėgtumėt nuo to fasado, ar ne, tai verslas kas yra? Tai yra kavinė, kuri prekiauja kava, tai yra paslauga. Ir tada jūs prekiaujate bendrai kava. Taip, tai yra, mes turim kavinių, tas kelias kavinės, turim, reiškia, kavos, tai čia kaip kavinių tinklas. Tada mes turim savo brando prekės ženklo kavą, kurią gali įsigyti apsilankę kavinėse. Bet kuris Tūlas pilietis. Jo, bet kuris Tūlas pilietis ir taip pat mes draugavom ir reiškia, draugavom su biurais, ten didmeną vadinkim. Tai B2B, žodžiu, segmentų, taip. Tai tas B2B yra, aišku, šiek tiek ir visapusiškesnis, tenais to, ko mes neafišuojam, tai gali būti ir mes turim kažkokių bendradarbiavimų, tenais ir galim paskrudinti išrink kavą, jeigu kažkas labai nori ten kažkokių tai specialių pageidavimų, suraskit mums kavą kažkokią X, paskrudinkit. Ko vartotojas tikisi, tai yra kelios rūšis, reiškia, vartotojų, tai čia vieni tikisi, kad atėję, reiškia, prieš 5 metus ir dabar gaus lygiai tą patį skonį. Taip. Aš noriu standartizuotos sprendimo. Ta prasme, tiesiog X didelis brandas, ar ne? Taip, kad aš gaunu va tokį patį, nesvarbu, aš gersiu iš esmės Lietuvoje, ar gersiu tenais būdamas Italijoje, aš gersiu, reiškia, gausiu tą patį. Va, aš noriu ir tikiuosi to. Tada yra dalis žmonių, kurie atėję tikisi... reiškia, atėję tikisi to paties, kaip čia,
įspūdžių ar nuotaikos, kurie paskutinį kartą suteikė tą kavą. Tenais, kad jinai būtų šiek tiek tokia švelni, tokia truputėlį galbūt kažkokia tokias nekaviškų skonių, bet tokie, kad vis tiek primintų kavą, bet būtų toks saugus variantas. Nu ir yra dabar dalis vartotojų, dėl kurių mes iš esmės labiausiai stengiamės, dėl kurių mes dirbam tuos 26 metus ir faina, kad jų pradėjo daugėti. Tai yra tie, kurie ateina į kavinę ir sako, arba ten perka internete ir ieško tokio, praeitą kartą ragavau tokią, buvo žiauriai faina, dabar norėčiau kažką, dabar visiškai kitaip. Eksperimentatoriai. Tada, reiškia, arba išgeria, tarkim, 2 kartus tos pačios kavos, ateina, reiškia, į kavinę ir baristai nori dar kartelį užsisakyti tos pačios kavos, baristai sako, dėja, jau baigėsi derlius. Oi, tai gerai, dabar bus proga pabandyti kažką naujo. Tai tokie, kurie, reiškia, trina rankom, kai pasikeičia derlius, kai nėra tokio, nes yra dalis žmonių, kurie labai nuliūsta. Tai aš nebežinau, ko noriu. Jeigu ten baigėsi, kaip pavyzdys, turim tokį gerą pavyzdį Indoneziją, ten turėjom tokią fainą kavą. Labai universalus variantas buvo. Ir ateina žmonės, tokia skani buvo, labai noriu. Ir baigėsi derlius, nebeturim. Bet turim panašios. Ne, panašios nereikia, jau man viskas. Jau sugadinam dieną žmogui, apsisuka ir išeina. Pagalvoja, porą dienų sugrįžta. Bet iš esmės tas labai skirtingi lūkesčiai yra žmonių. Tai... O ką tada darot? Gerai, tarkim, žmogus, jam labai patiko kažkokia konkreti kava ir jūs jos neturite. Kaip sulaikyti tą žmogų, kad jisai neišeitų? Ta prasme, ar jūs turit kažkokį, nes... Kodėl sakau? Nes žinau tokių pavyzdžių, kad yra prekių ženklų arba verslų, kurie duoda ragauti daugiau, ten pauostyti duoda, paragauti ir žmogus vėl tarsi gali pasilyginti ir išsirinkti kažką. Ar tokia opcija pas jūs yra? Pauostyti tikrai taip, reiškia paragauti, mes vietoj neturim galimybės tenais tą jam padelį paruošti. Priklausomai, aišku, kai kurias turim, ką verdam brių bare kavinėje, bet jeigu žmogus perka internetu, tai tikrai tokios galimybės neturi. Ir iš esmės, ką tu stengiasi daryti, tai visai stengiasi ieškoti būdų, kaip jiem papasakoti. Jeigu žmogus, reiškia, neranda kavinėje ir stovi šalia barista, tai barista yra tavo vedlys šitoje vietoje. Aišku, dabar žmonės yra tiek edukuoti, kad jie kartais, jeigu domisi, tai žino tikrai daugiau, netgi negu barista, bet iš esmės barista pagal tai, kokią kavą gėrė anksčiau, vis tiek ta kava yra kažkokia tais. Ar tenais yra labiau karamelė, ar labiau šokoladas, daugiau rūgštelės, mažiau rūgštelės. Skonio savybės. Tu stengiasi žmogaus ištraukti tai, kodėl jam patiko ta kava, kurią jis gėrė. Ir tada, žinodamas asortimentą, o pas mūsų asortimentas labai platus, gali surasti tikrai pagal skonį 15-20 tų skirtingų kavų, tu tada žiūri, kas yra artimiausia prie to, kas jam patiko. Jeigu ten patiko nerūgšti, tai tikrai nesiūlysit kažkokių tais Kostarikos arba Etiopijos, nes ten žinai, kad ten jam bus per daug. Bet tai kažką žiūrėsi gal iš Azijos ar Brazilijos ar Kolumbijos. Tai yra tie įrankiai, su kuriais barista žaidžia, žinodama, bet jis turi žinoti kontekstą. Jis turi žinoti, kodėl žmogui patiko ta viena ar kita kava ir tada pagal tai gali siūlyti. O internete sudėtingiau, nes nėra žmogaus, kuris tavo galėtų, taip patini žiūri, kavos sąraše nebeliko tos tavo kavos ir dabar ką daryti. Tai tam reikalui mes esam savo internetiniam puslapį pasidarę kavos skonio gidą. Tai žmogus gali, reiškia, neberanda kavos, tai jis gali užpildyti 5 klausimų, toks nedidelis klausimynas. Vedlys toksai. Vedlys, taip, susispaudai mygtukus, ten kas tau patinka, kas kaip, ir tada gauni rekomendaciją, kuri tenais tau kava pagal tavo užpildytus skonio laukelius atitinka. Tai čia toksai. Čia būtent stengiamės dėl to, nes čia dažnas klausimas, mes turim tą, reiškia, live supportą, kur žmonės gali rašyti klausimus. Tai čia labai dažnas klausimas yra, baigėsi mano ta kava, kurią geriau, tai po ką rekomenduosit. O čia kafimanai reikia čia ir dabar, man baigėsi kava. Taip. Ta prasme, čia, sakyčiau, aš kadangi kažkada senais laikais, žodžiu, rūkiau
Ir kai tu turi cigarečių, bet neturi prisidegti, tai čia būna katastrofa. Tai lygiai tas pats kafemanui. Labai panašu. Labai nėra panašu. kavos, šakės yra. Taip, nėra palauk. Pasiruošęs sumokėti daug už tą puodelį kavos ir bet kokios, ir tada ir su tiršiais ten, kur ir pavalgai, ir ten viską, ir tam nerūpi, nes tau tiesiog reikia kavos. Ir tada biški, prasideda tas supaprastėjimas, kad ne, man jau tada bet kokią jau čia tik duokit. Tai tas yra. Bet man šiaip dar koks įdomus momentas, nes mes čia atėjome iki taško, iki baristų ir tai jau yra asmeninis pardavimas. Ir čia yra labai įdomu, nes tikiu, kad pas jūs kaita irgi yra, nes jauni žmonės dažnai labai ateina į šitą sferą dirbti už baro ir tikriausiai lūkestis vartotojų nėra toks didelis, sako, gerai, jie, žodžiu, daro kavą. Jūsų atveju yra kitaip, nes šitie žmonės turi būti pakankamai edukuoti, atsakyti į klausimus. Tikrai taip. Tai vienas dalykas, kad jie turi išmanyti ir tą technologinę dalį, kai ruošia jums kavą, tai ten espreso paruošti, atrodo, kas čia yra, į ragelį įdedi kavos ir įdedi, reiškia, į aparatą ir lauki, kol išbėgs, bet iš esmės gramatūra, priežiūra, higiena labai svarbu, reiškia, ragelio ir visų tų, reiškia, likučių, turi užtikrinti maksimalę švarą kas kartą, kai darai espreso, tu per espreso darai. Mūsų espreso yra vienas populiariausių gėrimų, tarp kitko, dėl to čia toksai mūsų kokybės, dėl ko mes labai didžiuojamės, iš esmės, tai kad... Nes tau nereikia pieno, kad užgoštum kavos skonį. Taip, būtent. Tai čia toksai... Čia yra pagrindinis matas, ir jeigu gali juodą kavą gerti, tai reiškia žiauriai gerai. Nebereikia, reiškia, ieškoti, kaip uždengta kažkokia tais defektus tos kavos. Tai čia mums toks indikatorius, kad mes kad darom kažką teisingai. Ir, reiškia, su barista taip, tai čia viena technologinė pusė, bet be to jisai turi taip matyti ir skaityti žmonių veidus. Čia yra dar kitas dalykas, čia be pardavimo dar tau reikia turėti tą tokią bendravimo pusę, kad tu matytum, ar žmogus čia stovi, nes irgi žmonės kartais dabar mes tokie labai... ypač jaunesnė karta, nelabai mėgsta, kai prieini, arba prieini nelaiku, tokia turi tada šiek tiek atstumą išlaikyti. Distanciją turi laikyti, tai tu turi labai gerai nuskaityti, ar tas žmogus jau nori patarimo, iš tave čia double take, kaip sakoma, pažiūrėjo, ar dar kol kas jisai labai gerai jaučiasi vienas ir jis pas nuspręs. Tai be šitos dalies atsiranda tada ir ta žinių dalis, kurią jisai turi suprasti, pasakodamas apie kavą, nes jisai turi atsimintas kavas, mūsų asortimentas kaip ir baristos nuolat keičiasi, tai ką tu išmokai ir ką tu supratai prieš mėnesį, galbūt po mėnesio jau ten bus 5/5 kavų pasikeitę, tai vėl tada kokios tos kavos, tenais kokie pagrindiniai skoniai, o tai kaip jinai ruošiama, nes mes turim ir espreso, ir virti plikyti, tai kuo čia skiriasi, kad žmogui, jeigu jis ateina, sako, aš nežinau, aš geriu čia tokią kavą ir man yra taip, tai tada tu turi pradėti nuo dar anksčiau, ne tik, kad kokį skonį, bet kaip tu ją ruoši, nes nuo ruošimo būdų irgi priklauso, reiškia, į kuriuo keliu mes pasuksim. Čia buvo mano kitas klausimas, bet labai kažkaip taip organiškai, žodžiu, išėjo. Beje, tikrai, čiagi yra tas momentas, kad ne tik kokią tu kavą geri, bet kaip tu ruoši. Ir kiek man teko susidurti, jeigu tu žmogui tikrai nori pasiūlyti geriausią tokį, gal ne tai, kad geriausią, bet tą variantą, kuris tikrai žmogui patiktų, dar yra vienas iš klausimų, o kaip jūs namuose ruošiate kavą, ar jūs jau užpilate, ar tai yra French press, ar ta prasme, koks būdas, todėl kad tai iš esmės gali keisti visą istoriją. Keičia ne tik istoriją, keičia pats skrudinimo, kaip čia, lygis skiriasi, nes jeigu jūs ruošiate ten espreso tais aparatais namuose, reiškia, kurie yra automatiniais, vadinkime, ne, tai yra arba ten moka kavinukų, tai jūsų kava turėtų būti stipriau skrudinta, jinai turėtų būti tamsesnė. Nes jeigu jūs naudosite tą kavą, kuri skirta virti plikyti, kur vanduo turi ilgesnį santykį su kava, tai yra ilgiau būna santykė, tai ta kava bus labai super rūgšti. Jūs bus kai aš kalbėjau pradžioje apie malonę rūgštelę, tai čia bus labai nemalonė rūgštelė. Tai dėl to kartais žmonės turi tokių nemalonių patirčių, kur pavyzdžiui, aš žinau, ko reikia, aš nusipirksiu šitą ir tada ruošia savo, tarkim, moka kavinuką, naudoja lengviau skrudintą kavą, tai šviesiau skrudintą kavą. Tai tas
potyris ne kiekvienam yra. Jeigu žinai, kad tikrai tau patinka, ok, bet 9 iš 10 žmonių tai bus tiesiog neskani kava. Tai tie būdai yra labai, labai įvairūs, aišku, iš esmės tai skiriasi arba automatika, arba jau virti plikyti, tai plikimui tai yra puodelį, ar Chemeksui ruošit, ar tenais French pressui, ar Aeropressui, iš esmės yra ta pati kategorija ir tenais tinka lengvesnis skrudinimas. O tie, kurie yra labai greitai, reiškia, vanduo labai greitai perina per kavą ir turi trumpą sąlytį su kava, tai yra tamsesnis skrudinimas, kad jinai tiesiog tas vanduo greičiau pasisavintų ir kofeiną, ir tas saldumus ir skonius iš tos kavos. Toks labai paprastas atsakymas. Aš, žinot, su jumis noriu dar kartą viešai sugriauti tą žodžių mitą, kurį žmonės turi dėl kavos koncentracijos. Čia, kur sako, espreso negersiu, ten labai stipru nemiegosiu. Gal man tokia juoda, žodžiu, nes pa žmonės yra tas įspūdis, kad jeigu espreso, ten yra daugiau kofeino. Tai irgi... Mitas. Iš esmės mes dažnas labai klausimas ir visą laiką priklauso nuo kavos, bet iš esmės 1:1. Ten tas pats. Ar juoda, ar espreso. Nėra, kad kažkurioje būtų daugiau kofeino. Tai... O nuo būdo? Pavyzdžiui, jeigu aš plikau ar ne, čia kai yra žmonės, kurie deda tiesiog kavą į puodelį ir užpila su karštu vandeniu. Nuo būdo priklauso. Tai jeigu kuo ilgesnis santykis kavos su vandeniu... Sąlytis tas, ar ne, kuo ilgiau prabūna. O jūs puodelyje turit nuolat tą santykį, kol neišgeriat, taip, kraunasi, visą laiką kraunasi. Bet kad tenais būtų 3-4 kartus, taip nebus. Vis tiek turi ribinį kažkokį, taip, šiek tiek bus stipresnė, bet tai nebus ten kažkas, kad akis ant kaktos iššoks. Ir tas būdas gerti irgi čia gal iš senesnių laikų atėjęs, bent jau aš, kuomet, reiškia, kodėl aš negerdavau kavos iki prieš pradedant dirbti Hurakane, tai aš buvau paragavęs, kaip ir, nežinau, dauguma pas močiutę kavos, kuri buvo užplikyta, buvo prekės ženklas X. Ir, aš likštesnio daikto nebuvau turėjęs burną ir man čia buvo absoliutus no-go. Tai man buvo gal 10 metų ir aš sėkmingai 15 metų atsisakiau. Man buvo taip neįdomu, ką mano draugai geria. Vieną kartą pabandžiau, sakiau nesąmonę, kaip jūs iš viso geria tokį daiktą. Aš no-go čia buvo visiškai. Bet tada, reiškia, kažkada tais paragavau šitą Chemeksą. Ten žiūriu, kavos tiršių nebėra. Puodelį ir man toks kažkas švariau, viskas taip estetiškiau atrodo. Tai paragavau. Atsivėrė akis, visiškai kitaip pradėjau žiūrėti kavą. Man tai kelionė tokia su kava, galiu šiaip pasidalinti, nes dabar mano visiškas pasinešimas, aš labai įvairiai ruošiu kavą ir labai įvairios turiu, arabišką kavą. Labai turkišką mėgstu, esu prisipirkusi specialiai ten gaminimui, žodžiu, yra toks, ten ta forma, kur tokia kaip kolbelės tokios, kur tiesiai ant ugnies dedi, žodžiu, ir ten yra specialus laikas, kada tu tą kavą turi įdėti, nes kitaip keliasi burbulai, ten turi viskas į apačią nueiti, nes konsistencija yra tokia, kad jeigu tu tiesiog užpilsi kavą, tai bus kaip smėlis, ir tu negersi. Tai ten dabar Turkijoje nužiūrėjau kitą reikalą, kur tu į rozetę įkiši, bet principas toks pat ir ten per minutę užverda, žodžiu, viskas, aš pasidarau tą kavą ir jinai žiauriai stipri, ko man šiaip kaip žmogui labai reikia. Man reikia žiauriai stiprios kavos, aš turiu tokią net... Žodžiu, kad dratas būtų. Jo, aš tada jaučiu, kad, aš geriu kavą, nes man tos balzganos, man ten, pavyzdžiui, kai geria amerikano, ten su tuo vandeniu, žodžiu, viską man yra šakės visiškai. Man reikia tokio, tai aš tą suradau pas turkus. Pas arabus Jordanijoje kelionės metu aš paragavau ir ten buvo su prieskoniais, man atrodo su kardamonu. Buvo, sakiau, kas gali tokią nesąmonę gerti. Dabargi aš dar papildomai dedu kardamoną, man be galo patinka, o top of the top yra geltona kava, kurios aš prašau ir man atveža iš Emiratų arba Saudo Arabijos, todėl kad šiaip kitur nelabai yra, grinai geltona kava. Tu lygiai taip pat irgi ją užverdi ir jinai turi skonį tokį kaip lik arbata su pienu, lik ten sviesto būtų įdėti. Kažkas labai keistas, nes jis turi tokį kaip net konsistencija tokia ne vandens, o kažkokį tokį įdomų tirštumą ir ten irgi prideda prieskonių įvairiausių, kas, žodžiu, kas daro, ten yra net kažkokios granulės tokios permatomos, ten vietiniai, žodžiu, žino kaip daryti, jie ten trina ir atrodo, tu geri tą gėrimą, kaip ir kava, bet ir, geriau, sakyčiau, net ir gėrimas, nes vis tiek kažkas įdėta yra.
ir kažkokios mėtos atrodo, bet ten mėtų nėra. Nu, žodžiu, man yra visiškas kažkoks toks atradimas, tai aš esu taip dar nukeliavus, beieškodama, o ką geria kitas pasaulis. Žodžiu, vis grįžtu, aišku, prie tų tradicinių tokių kavų, bet jeigu jau noriu kažko labai stipraus tokio, tai tikrai turkiška, arabiška kavos, būtent su tuo virimu yra mano, žodžiu, pagrindinis pasirinkimas. Tai aš tik tai apie tos skonius, gal tokį trumpą irgi padarysiu grįžimą. Mes, reiškia, 20 metų atgal, dabar jau galim taip sakyti, sakykime, kokiais 2005 metais ant bangos ir pas mus tame tarpe, nu tai tos bangos čia labai didelės nebuvo, ten buvo 4-5 kavinės, reiškia, Vilniui. Reiškia, mes perkamiausia kava šviežioje kavoje tuo metu buvo aromatizuota kava. Aromatizuota kava, ten brendžio skonio, airiškos kavos skonio, riešutų lazdynų, ten vyšnių kava, vyšnių skonio kava, tai reiškia, tuo metu supratimas buvo toks ir mes patys matėm. Kaip desertas. Jo, kaip desertas. Ir mes patys matėm, mes patys tą, reiškia, prekiavom. Nebuvo ten mūsų labai, nebuvo ilgas nuotykis, bet vis tiek tokie, to žmonės ieškojo, to žmonės tikėjosi tuo metu. Tai va čia toks, ką sakot, su tais prieskoniais šiek tiek grįžimas prie tos, nu, norisi, visi žmonės nori kažko tokio, kava gerai, bet dar kažko. Tai čia, bet, aišku, dabar mes Lietuvoje, aš čia truputėlį gal užsiminiau, kad mes esam labai edukuoti, mes esam labai išprusę kavos reikaluose ir ten tikrai dabar neįsiūlytum aromatizuotos kavos, tai jūs sakytum, no, čia yra. Ne, va tų, kur ten riešutų, ten karamelės, tai jo, jau čia būtų kažkoks atsilikimas. Taip. Tai tos kavos ir ką mes pastebim pas mūsų baruose, tai yra kavinėse, tai kad žmonės geria ne tik espresso, bet ir renkasi juodą kavą ir iš esmės 40% mūsų visų pardavimų yra espresso juoda kava, nu kas yra kosmos, žiauriai daug, nes visi yra kiti, ten cappuccino, aišku, latte, flat white'as vadinamas, tai ten didesnė dalis, bet du gėrimai sudaro 40% mūsų pardavimų, tai yra... Bet tai tikrai kokybinis labai stiprus parametras. Taip. Labai. Tai žiūrėkit, dabar taip išsiaiškinom, nu tą verslo, tą logiką tokią tikrai įdomią ir net sakyčiau margą, kiek klausau jūsų ir tikrai labai žavi. Tai ką marketingas daro? Stengiasi, kaip čia, nesugadinti viso šito paveiksliuko, apie kurį pasakau. Stengiasi truputėlį kažkaip papasakoti arba perteikti. Tai mes... sakykime taip, visą laiką norėdavom ir taip tikimės, kad esam kažkur tais priekyje, reiškia, tų madų ir stengiamės, kad Lietuva tai būtų atrodytų tvirtai, žiūrint net Europos kontekste visų tų, vadinkim, coffee roasterių, tai mūsų ta komunikacija yra šiek tiek kitokia negu daugumos kitų, sakykime, tinklų arba kitų roasterių. Mes mėgstam kalbėti apie tokius nepatogius arba ne visai, ne kiekvienam suprantamus dalykus. Tai pradėkim nuo to, kad ten prieš metų 14 pas mus ant pakuotės tuo metu dar šviežios kavos atsirado kavos pavadinimas, ten, kurį jau ten pagal ūkį pavadinam ar kažkaip, ir tada turėdavom skonių natas. Ten, pavyzdžiui, kaip ta kava, ten, kaip pauostat, ko jūs ten galite tikėtis. Čia kaip kvepaluose, ar ne? Jo, kaip kvepaluose. Kas iš esmės tiesa yra? Taip, ten kažkokia bergamotė arba tenais vyšnių tas pats likeris, bet jau natūralus kažkoks, nu toks natūralus kvapas. Tai aš atsimenu, kaip aš tuo metu, čia mano santykis su šviežia kava prasidėjo, kad aš dirbau reklamos agentūrai ir šviežia kava buvo klientas tos agentūros ir aš buvau kaip accountas, kaip projektų. Tiesiog labai mylėjot ir sako, ateik čia į vidų. Po to gavosi taip, bet pradžioje buvo taip, aš atsimenu, tą pirmą užduotį aš gavau ir sako, va čia reikia padaryti mums tokius aprašymus. Ir aš tuo metu dar kavos nebuvau ragavęs, ir čia dar nebuvo to Chemexo ragavęs. Žiūriu, galvoju, nes nesuprantu, kas čia per kosmonautai. Tai visas tas, reiškia, čia tik įrodymas, kaip toks neįsigilinęs vartotojas kaip aš, nu, jam iš viso
kai nepažįsti kavos, tai ką tuo metu šviežia kava sakė, atrodė, iš vis negali. Per toli, per didelis atrotrukis buvo tarp žmonių suvokimo ir lūkesčio ir tai, ką jūs norėjote pasakyti. Tai būtent, tai tuo metu buvo taip. Ir po to, kai pradedi gilintis, tas atotrukis mažėja, bet tam, kad tu pagautum hurakano bangą, tu turi truputėlį padirbėti pats. Ta prasme, tu turi pats edukuotis. Taip, pats turi edukuotis, nes tai čia buvo viena dalis, bet po to atsiranda dalis ten altitudė. Kas man iš tos altitudės? Ką čia man reiškia kavos augimo altitudė? Ant pakelio mes dabar turim tą, reiškia, kažkokį skaičiuką. Tai yra kokiame aukštyje auga? Kokiame aukštyje auga kava. Tai iš kur man žinot, ar čia 1,6 gerai, ar čia 1,6 blogai. Bet tai 1,6, tai dabar truputėlį edukacijos, ne? Kad kuo aukščiau kava auga, tuo jinai lėčiau bręsta, vadinasi, tuo geriau pasisavina visus aplinkui esančius skonius, vadinkim ten, kas yra kieno pavėsį auga, dirvožemio, reiškia, jinai sirpsta ir tai bręsta tolygiau ir nėra tokio labai staigaus sunokimo, kas atsiranda, jeigu kava auga, tarkim, kilometro arba net žemiau lygyje. Tai kuo aukščiau, kuo didesnis skaičiukas per altitudės, iš esmės beveik garantuoja, kad tai yra kažkoks tai bus įdomesnis, įdomesnis puodelis kavos. Nebūtinai rūgštesnis, bet kažkoks tai toks, dėl ko tau tikrai gali būti smagu. Bet tai, kad sužinotum, kad tas skaičiukas kažką reiškia, turi tokį nedidelį trumpą Google paiešką susivesti. Tai tas edukavimas ir ta mūsų komunikacija, mes truputėlį, bet ką ir mes darėm, reiškia, kuomet aš pradėjau dirbti, čia jau buvo prieš 12 metų, mes pradėjom tuos mažus žingsniukus aiškinti, bet žinot, užaugo vis nauja karta. Taip ir kaip ir baristas keičiasi, taip ir, reiškia, ir karta truputėlį, kas 6-7 metus jau atsinaujina. Tai dabar daugumai jaunesnių žmonių jau nebereikia aiškinti, kas yra altitudė, jie patys yra savamoksliai, jie labai gerai žino, jie iš esmės labai žino net ko nori. Bet vis tiek tu turi kažkaip suvesti viską į bendrą paveiksliuką. Tai yra altitudė vienas, bet tada yra kavamedis, tada yra apdorojimo būdas. Tada yra skrudinimo lygis, tada yra paruošimo būdas. Viską reikia taip gražiai supakuoti ir kad tavo tas kiekviena, reiškia, pakuotė, kurioje skirtingų šalių, skirtingų ūkininkų kavos, tu supranti, kad tenais slypi absoliučiai skirtingi procesai ir mes, bepakuodami tą kavą ir beskrudindami ją, elgiamės visiškai skirtingai, negu vienas pakelis yra kairė ir dešinė, yra mūsų požiūris tą kavą visai skirtingas. Tai tenais yra, jeigu vieną skrudinam truputėlį lengviau, kitas šiek tiek tamsiau, bet abudu ruošti chemiksu. Ir dėl to tą darom, kad patys labai ragavom tas kavas, žiūrim, kaip geriausiai jos atsiskleidžia, koks tas skrudinimo lygis teisingas turi būti, po to kaip ten sumalties teisingai, nes nuo malimo irgi daug kas priklauso. Tai žodžiu, daug tokių dedamųjų, apie kurias mes stengiamės, papasakoti, edukuoti ir tas procesas yra nesibaigiantis, nes, reiškia, vieną kartą papasakoji, tai gerai, ten 100 žmonių suprato, nuėjo toliau ir tada gyvena savo, bet tada ateina naujų 75 ir tada vėl iš naujo turi pasakoti, tiems, kuriems pasakai jau nebeįdomu, tai tu turi surasti tų temų, kurios dabar aktualios jiems. Tai ir mums patiems po kažkiek metų, po 20 metų jau pasidaro šiek tiek nebeįdomu kalbėti apie tokias paprastas temas, dėl to mes stengiamės šiek tiek apie įdomesnės, apie ten kavos auginimo ir iš ūkių pasimti kažkokios reiškia, tokios specifiškesnės informacijos apie dirvožemius, apie pH, apie chemiją, šiek tiek. Tikrai kas... Ne, tai yra aišku daugiau. Kuo toliau ten... Kuo daugiau į mišką, tuo daugiau grybų. Bet man toksai vidinis jausmas, nes aš žiūriu iš tos vartotojo perspektyvos ir dėl to kilo toksai klausimas. Suprantu, kad jūs esate viduje labai edukuoti ir su jumis auga tam tikra dalis jūsų lojalių klientų, kurie ir nori to upgrade'o, ar ne? Kiekvieną kartą vis daugiau informacijos kažkokios gauti, labiau suprasti, gilintis ir jie taip edukuojasi kartu su jumis augdami. Tačiau suprantu, kad į jūsų tą klientų tokį matymą, ar ne, kurių jūs gal neturit, arba jie tik atėję, ar ne, jiem gali būti per didelis nuotolis. O kas tada?
Jie renkasi tik tai pagal skonį, jūs pasitikit baristą, kad jie kažkaip ten nupasakos. Kur šitie žmonės? Ta prasme, ar yra kažkokia dalis, kad, na, jūs ir juos patraukėt? Ar jūs vis dėlto labiau susifokusuojate į tuos lojalius ir sakot, nu, tai šitie patys, kai edukuosis, tada į mus ir atras. Bet man čia labai įdomu. Nes... Taip gal nearogantiškai tikrai turėtų ne, tikrai nearogantiškai. Tai mes labiau koncentruojamės į tuos, kurie nori, reiškia, kurie mūsų klientai, kurie ragavo mus ir tikisi kažko iš mūsų, nes kaip ir su į skirtingus miestus neprivažinėsi, taip ir kiekvienam neiškomunikuosi. Iškomunikuosi žmonėms tiem, kurie nori domėtis, tai jie ir domėsis ir ateis pas tave ir dėl to ieškos ir supras tave. Tie žmonės, kaip ir natūralu, kuriems, nu, man per daug čia apie kavą, čia žiūrėk, aš jau vyną dabar renkuosi, čia negaliu išsirinkti, dar apie kavą čia man reikia domėtis, ne, aš noriu kažko paprasčiau. Tai paprasčiau yra, nu, dabar Lietuvoje mes turime... Alternatyvų daug yra. Alternatyvų daug. Alternatyvas mes kažkada skaičiavom, tiksliau mūsų kolega skaičiavo iš vieno kito tinklo, tai sakė, buvo priskaičiavęs 49 mažus arba vidutinius arba didelius skrudintojus, žodžiu, kurie skrudina kavą Lietuvoje. Tai tokiai mažai rinkai mes esam oversaturated, kaip čia lietuviškai, perpildyta, turbūt perpildyta teisingas žodis. Tai pasirinkimas yra begalinis, tai gali paragauti ir gali paragauti tikrai geros kavos pas kai kuriuos. Tai kiekvieno galimybė rinktis. Tik tai vienas tau kažką norės pasakyti apie tą kavą, kitas stengsis gal mandagiai nepasakyti kažko. Mes stengiamės, reiškia, tą standartą laikyti, kad absoliučiai visas kortas ant stalo, neturim ko slėpti, tai dažnai perkam ir tas aukcioninės kavas ir tenais iki detalių aprašom net kiek mokėjom už to kilogramą. Ir po to, aišku, būna komentarų, kad, nu, tai va čia mokėjo tiek, o parduodat už tiek, na, žinot, kaip visokių. Bet iš esmės čia mūsų verslo modelis, kad viską darom taip, nu, kad nekiltų atvirai. Kad nekiltų klausimų. Tas įspūdis, vat, iš jūsų pasakymo dabartinio, man tai nekilo arogancija, man kilo, sakyčiau, toksai verslo labai aiškus supratimas ir va čia, kai kalbam, pozicionavimas ar ne, kurį jūs patys labai gerai savo esate pasisakę, kad mes esam apie tai ir visų klientų neaptarnausim. Mes norime su šitais, ar ne, ir va čia viskas, man labiau panašu į labai aišku verslo stuburą ir jokių būdų ne arogancija. Taip mes lygiai taip pat matom. Mes matom, kad tie, kurie kažkokie gali jaustis kažkas įžeistas, bet iš esmės būtent mes visko neapšoksim. Mes neturim galimybių, reiškia, visiems būti geri ir to tikslo neturim. Jūs esate tiesiog susifokusavę, sakau, į kažkokią tai tikslinę auditoriją. Man tarp kitko labai patiko jūsų tas žingsnis ir ganėtinai toksai, vat, kaip nukirstas, kai jūs nusprendėte aptarnauti tik tai kortelėmis ar ne atsiskaitimus. Šiaip net nesigilinu dabar dėl ko, nes tai gali būti labai daug priežasčių ar ne, bet jūs tiesiog pasakėte savo poziciją ir jos laikėtės ir man tokia vidinė pagarba yra. Ir kartais būdavo, kad ten turiu kažkokį, bet dažniausiai tai kortelė ir moku. Ir tada galvoju, jūs kaip pasakėte, nepakeitėte nuomonės ir tada vat, atsiranda kažkoks toks pagarba ir pasitikėjimas kažkokiu verslu, nes jis nesimėto. Jeigu gauna spaudimą iš netikslinės auditorijos, pavyzdžiui, sako, nu gerai, mes tiesiog tokie. Taip, tai čia gal galiu truputėlį ten porą sakinių apie grynųjų atsisakymą. Tai iš tikrųjų fantastinė tema. Mes kaip pasakysiu, birželio 15 dieną buvo, tai čia prieš kelias dienas buvo 7 metai. Jau 7 metai. Daug praėjo laiko ir iš tikrųjų praeitų metų gruodžio mėnesį aš dar gavau į Facebooką, reiškia, žinutę privačią, sako, buvo parašymas toks. Taip, čia toks nuo mėnulio fazė, kaip sakoma, mes labai galime identifikuoti, kartais gauni žinutę. Čia visi verslai, žinokit, yra tas. Ir, reiškia, buvo pasipiktinęs lankytojas. Aš esu jūsų nuolatinis klientas, bet atėjau į kavinę ir negalėjau atsiskaityti grynaisiais pinigais. Ir tada jo, kilo klausimas, 7 metai. Jo, tai nu tai tokių... Klausimas, koks dažnis apsilankymo nuolatinio. Tai va, kas turbūt trečias kartas buvo jau turbūt. Tai, žodžiu, toksai skaudi tema dar iki šiol, kaip matom, kai kuriems lankytojams, bet iš esmės mes tą darėm pakankamai pasvėrę. Tuo metu, kai mes priėmėm tą sprendimą,
85% atsiskaitimų buvo grinaisiais kortelėmis. Kortelė, taip. Ja. Tai tas reiškia, mes tikėjomės kažkokio tokio, reiškia, šiek tiek nepatogumo ir ten buvo tų pradžių, ypač ten pirmus 2 mėnesius, kai ateidavo nuolatiniai klientai kai kuriuose kavinėse ir jie turėjo, jie kitaip neįsivaizdavo, ypač vyresniems gal tai buvo šiek tiek šokas. Reiškia, kaip aš čia dabar, aš jau pas jūs einu 10 metų ir visą laiką taip, o dabar jūs čia kažkaip kitaip darot. Tai sako, aš nebeisiu pas jūs. Ir tada po mėnesio, po 2 vis tiek sugrįžti. Atšyla truputėlį. Taip. Gerai, gal čia net... Man kažkada yra pasakę kitam mano, ten, kur dirbau dideliam tinkle, kad žmonės supyksta, bet šiaip vartotojai yra atlaidus. Taip. Yeah, taip. Atmintis nebūtinai tokia ilga. Neamžina, nebent tu per moralinius principus kažkur pravažiuosi, tai tada jau jie iš principo tave nurašys ir viso gero. Bet jeigu tai buvo tiesiog, tokios žmogiškos kažkokios klaidos, už kurias dar plus tu ir atsiprašai, šiaip žmonės linkia atleisti. Taip. Tai su baristam būna nepaslaptis, būna kažkokių situacijų, kur tenais, jau parašo tokį kažkokį tais nelabai gražų atsiliepimą, bet jau skaitai ir matai, kad labiau žmogaus buvo bloga nuotaika gal ateinant į kavinę, nes jeigu jau... Arba šiaip tipažą matai, pagal tai, kaip žmogus rašo. Arba tipažas matosi, tai dažnai būna taip, tai toksai... Aha, tai galvoji, gerai, čia duosim dieną, dažniausiai reikia neatsakyti iš karto, nes tada tu ant karštųjų kažką tai užpili ir tada tik tai, jeigu tipažas jau yra, arba jau jeigu yra nusistatymas iš ankstinis, tai ką be parašysi, bus blogai. Tai tiesiog duodi vieną dieną susigulėti ir tada ten ar kažkaip ir žiūri, kad jau pagal vardą pavardę pasižiūri kortelę, naudojimą yra, nes mes žiūrim ar lojalus, ar nelojalus, tai matom, kad tenais turi kortelę ir jau po šito incidento dar ten kelis kartus lankėsi kavinė, tai matosi, kad viskas ok, atleido, žodžiu, žmogus taip nebiliai, nieko neparašė, tenais išsprendėm, toksai lieka. Tai čia toksai irgi, iš komunikacinės pusės irgi tokie atsitikimai kavinėse yra, dažnai, kai tu turi client services yra gyvai su žmonėmis, tai visokių situacijų būna. O šiaip dabar apie tos lojalius klientus, koks yra jūsų dažnis lojalaus kliento? Kaip dažnai jisai lankosi pas jūs? Tas vidutinis dabar, jeigu taip imta, aišku, čia tikiu, kad galima išpjausti ten kaip nori tą duomenų bazę, bet toks, vidurkis. Tai ten visų kortų tikrai neatskleisiu, bet kad suorientuot, kad taip įsivaizduotume, tai jeigu ten mes turim, sakykime, X klientų bazę, tai iš tų X 70% ateina bent kartą per savaitę. Tai bent kartą per savaitę. Nes aišku, ten visa duomenų bazė, jeigu jie susipjaustysi, bus tie, kurie kiekvieną dieną po kelis kartus ateina, tada tie, kurie šiaip kiekvieną dieną, tada tie, kurie kas antrą, tada tie savaitgaliniai. Ta prasme, tu ten gali kaip nori bet man šiaip tas vidurkis toksai, nes aš, pavyzdžiui, savo aplinkoje, aš netoli Panoramos gyvenu, tai man Panoramai būtų ta galimybė tokia ateiti, bet dažniausiai man lokacija tikriausiai ir apsprendžia. Va čia tas kitas klausimas, kurį norėjau paklausti dėl vartotojų pritraukimo, kur yra tas raktas, nes tikrai ne digitalo čia klausimas, kad ateikit hebra ar ne. Jau čia jie labai puikiai supranta, kad kokio produkto jie nori, kur jie nori ateiti ir kartais net susitikimus tikriausiai organizuoja kažkur arti jūsų, nes būtent ten yra geras produktas. Taip, tai tas susitikimai, ypač rytiniai arba popietiniai, kur tai susitinkam trumpam ten, tai žinai, kad galėsi išgerti kavos, apsikalbėti reikalus ir galėsim tada skirtingais keliais. Tai tas lokacijų klausimas, tai irgi skirtingas. Tai vienas... Iš tų kavinių, kur mes dabar mes turim pačią pirmąją, kurioje yra Kedrų gatvėje. Mes ją atidarėm prieš 20 metų ir jinai toj pačioj lokacijai. Yra šalia tarp Forum Cinemas ir Hyperimi. Tai ten tokia ir mūsų barista ten dirba jau 15 metų ta pati.
Aliona. Tai ten iš esmės, va ten, kur nėra rotacijos ir ten visą laiką ateisi. Ir visą laiką tas pats žmogus. Visą laiką tas pats žmogus, nesikeičia pamainas, nes labai maža kavinė ir tenais toks pojūtis, kur toks neighborhood kavinės, kur ten kažkur kaiminystė eisi, nežinau, Italijoje arba ten kažkur tais, kur visi kalba apie tą atmosferą kavinį. Tai ten yra tai. Ten yra truputį kitaip, net kitokia atmosfera, negu yra visose kitose hurakanuose. Bet iš esmės mes truputėlį žiūrim tas miesto kavinės, tai norim būti mieste tenais, kur tas senamestinis gyvenimas yra, dėl to mes ten turim Gedimino prospektą, Vokiečių gatvėje, Etmonų gatvėje. Vokiečių gatvėje, aišku, kai atidarėm prieš, dabar jau bus 10 metų, tai ten buvo kažkas tokio. Mes buvom... Beje, viena mano mėgstamiausių yra. Tai smagu girdėti. Tai reiškia, ten buvo toksai jogurtinė, jeigu atsimė, tokia ledainė pusiau jogurtinė kažkada prieš mus. Ir vienas dalykas, ką jau buvo tikrai gerai pasidarę, tai tokį įdomų, reiškia, išsigriovė tą vieną sieną. Ir mes galvom, ten su architektais galvom, kaip faina būtų padaryti tokį amerikietišką barą per vidurį, patalpų padaryti akcentą kavą, kad būtų kava visas dėmesys. Ir tas taip stipriai surezonavo, mes pasidarėm po to tą modelį, pritaikėm keliose kitose kavinėse, bet lankytojams tas, jinai netgi po, reiškia, 6 metų, 7, mes jau pavargom nuo tų vokiečių, mes jums sakom, žiūrėkit, mes atsidarėm dar ten 5 naujas kavinės. Kodėl jūs visi norite vokiečius eiti tenais? Taip gero žmonėms yra. Taip. Tie langai tenais, nežinau, kažkokia aura yra, gal ten, nežinau. Man tai ten ir muzika, ta su plokštelėm žiauriai faina kažkaip, nežinau. Tiesiog atmosfera. Tokios, jo, susideda detalės mažos. Taip, tai čia yra iš to, ką mes irgi, reiškia, vienas iš tų dedamųjų, dėl ko muzika pas mus atsirado, tai pas mus muzika su plokštelėmis yra ir Etmonuose, ir dar keliose kavinėse, totoriuose, pirkliuose. Bet vėlgi viskas iš patirties. Vytautas keliavo, vieno iš, reiškia, parodų, ten susitiko savo tokį bičiulį ir bičiulis sako, žiūrėk, muzika yra taip, kaip tu suvoki kavą. Čia yra, čia tu pamatysi, tu pasidaryk vienoje kavinėje, tu pamatysi, kaip žmonės kitaip reaguoja. Kava yra džiazas, ne? Taip, tai ten mes darėm tokius eksperimentus, kažkaip vieną puodelį geri ten kaip Spotify'us groja, kitą puodelį geri kaip plokštelė sukas ir taip kažkoks, kitas vaibas, taip visiškai. Tai mes labai patiko mums tas vaibas, po to dar truputėlį ir audio sistemą atsinaujinam tą progą, bet irgi viskas tam, kad ta patirtis kavos būtų, tokia jau, kur nelabai palygins arba kur jaustum skirtumą nuėjęs į kažkokią kitą vietą. Jo, gaunasi toks, kad tu ne tik geri kavą, bet toks patiriminė kažkokia kelionė, laikas toks patyriminis, kur ir per skoninius kažkokius receptorius, ir per uoslę, ir per garsą, ir čia jūs, sakyčiau, daug labai tų juslių sujungėte į vieną ir žmogus tikrai tą patyriminį tokį efektą išgyvena. Taip, aišku, tas gali veikti tik tose kavinėse, kur mes esam, kaip čia, standalone, taip tokie, kur vieninteliai. Kur tu pats gali kontroliuoti. Taip, senamestinį, nes mes apie lokacijas grįžtant truputėlį, mes turime ir tas kelias lokacijas prekybos centruose. Panorama, pavyzdžiui. Panorama arba Europai, tai tenais jau turi prisitaikyti atitinkamai, ne? Bet Panorama irgi mūsų lokacija viena iš seniausių, tai ta vieta priešais Rimi, tokia, kur prieš apsipirkimą, po apsipirkimo, prieš jau nusileidžiant. Arba vyrai laukia žmonų, kol pasivaikščios po parduotuvę. Tai čia negaliu komentuoti, bet būna taip. Bet dažnas reikalas, ten kur tingiu, žodžiu, aš pasėdėsiu hurakane. Tai irgi tas toks truputį taikėsi, reiškia, ir prie to vartotojų tokias šiek tiek ir tos komercinės pusės, nes tu žinai, kad tenais yra klientai, kad jų yra ten nuolatinis rautas garantuojamas, ir taip žiūrint iš tos, sakykime, iš komercinės pusės, tai Panoramos kavinė mums yra sėkmingiausia. Taip, jeigu labai... Bet ten ir plius taškas yra susitikti ir visą laiką, jeigu tu nori to kokybiško produkto, tai, aš tiesiog iš vartotojo perspektyvos galiu, tą grįžtamai, negaliu už visus sakyti, bet iš savo vartojimo situacijos, kad kai man reikia tokios respektabilios vietos, bet kartu tokios neutralios, su kažkuo susitikti ir pasišnekėti, tai yra taškas, kurį aš tikrai pasirenku, kad galėčiau pasikviesti žmogų arba, susitikimų vieta, ar ne, kur aš žinau, kad tikrai, jinai faina tokia yra.
Tai čia toks grįžtamasis ryšys, kad, Ačiū. žodžiu, ir dar, kur įdomus momentas, nes ir šnekam apie tas lokacijas ir kad vis dėlto žmonės eina dėl produkto, čia kaip pas konkretų daktarą, ar ne, ir tau nesvarbu, ar ten į Antakalnį važiuoti, ar į Justiniškės, ar į centrą važiuoti, tu nori konkretaus žmogaus ir konkrečios paslaugos. Tai aš taip suprantu ir pas jūs. Taip yra, kad žmogus yra arba prisirišęs prie vietos, nes ten jam arti yra, arba tada jam, kaip kalbėjote apie vokiečius, kad, tarkim, Vokiečių gatvėje yra tas taškas, kur visi vos ne kaip atskaitos. Gerai, važiuosim su 7, tada ten paeisim, ir ten išgersim kavos. Maždaug toks jau ir planas susideda. Ir man dabar labai įdomu, jeigu tiek, kiek galite pasidalinti, kokius kanalus jūs naudojate tam, kad apie save kalbėtumėte. Nes vis dėlto kalbėjom, kad jūs su tais lojaliais bendraujate ar ne, bet bendrai kokius kanalus jūs naudojate, nes dažnai labai būna įsitikinimas, kad digitalas, žodžiu, skaitmeniniai kažkokie kanalai ar ne yra panacėja. Kaip jūsų atveju yra? Tai jeigu kalbant apie kavinės, vėlgi tai yra skirtingi, ką mes norim pasiekti. Jeigu kavinės, apie kavinių gyvenimą, apie kavinių tenais, reiškia, nes ir ten kavinių meniu yra ir skirtingos kavos išvažiuoja tas B2C, tai mes iš esmės socialinę mediją labiausiai propaguojam ten. Savo sekėjim, žodžiu, kad turite savo sekėjus. Instagramą ir Facebookas yra mūsų tokie, kaip čia, esminiai kanalai. Gal, sakykime, irgi yra tas toksai, pagal šiuolaikinius standartus, tai atrodo šiek tiek jau vyresniems skirta, ten Instagramas ir Facebookas, nes mes bandėm tokį žingsnelį padaryti TikTok'e, taip nei patys supratom, kaip nei mūsų vartotojai, taip, tai labai didelis atotrukis, ten jau reiktų stipriai investuoti, kad tu galėtum tą atotrukį sumažinti abipusiai, nes tada reikia ir hurakanui keisti visiškai, reiškia, savo tonus ir kalbėjimo, reiškia, temas. O to daryti nelabai norisi. To daryti, ar yra prasmė, klausimas dar ir tas. Nes jeigu jūs su tuo stuburu ir su tuo labai susifokusavusiu targetu. Taip, bet mes, kaip sakoma, kadangi mes jau tokia bendruomenė, apie 50 skrudintojų, tai gali būti visą laiką žmonių, kur prekės ženklų, kuriems geriau sekasi komunikuoti tokiais paprastesnėm temom ir tada vėlgi natūraliai iki mūsų kažkurio metu žmonės užaugs arba užaugs iki bent jau, kad mūsų svarstytų. Tai vis dėlto koncentruojamės mes į tuos, reiškia, metos kanalus. Ir kitas dalykas yra, kuomet dirbam ir pranešam apie save, reiškia, interneto pirkėjams. Tai čia jau be Google mes niekaip neišsiversim. Reiškia, tai Google'as yra pagrindinis ir viena... AdWords'us, ar ne? Jo, AdWords'us paieška, tai iš esmės yra numeris 1 mūsų šaltinis ir mes bandėm kitus kanalus, bandėm tą patį, ten, reiškia, tą pačią metą, bandėm dar kitokius kanalus ir niekas taip gerai neveikia kaip Google'as mūsų atveju, mūsų verslui, tuomet, kuomet žmogus ieško kavos, kuomet jisai tenais, nežinau. Nes jis labai tiksliai gali jums net nusakyti, ko jisai konkrečiai ieško. Taip, tai mūsų atveju tai yra, iš esmės mes visą kitą, kalbant apie internetinę prekybą, nieko daugiau nenaudojam tik Google'ą. Nieko, tai buvo taip, 100% tenais. Ir tas absoliučiai pasiteisino. Aš manau, kad iš tikrųjų, kaip šiaip šito kanalo specifika ir yra, kad ten yra pats karščiausias vartotojas, kuris jau labai tiksliai žino, jisai tik tai renkasi ar jūs, ar ten kažkokios alternatyvos. Jisai veda raktiniais žodžiais tokiais, kur labai aiškiai irgi suvokia, ko jisai ieško ir jeigu ten įvyksta, žodžiu, tas match vadinamas, ar ne, kur susijungia tai, ko žmogus ieško ir tai, ką jūs parduodate, viskas ir įvyksta. Kai tuo tarpu, tarkim, socialiniai tinklai, jie yra labiau skirti užnorinimo momentui, tada, kada vartotojas galbūt dar ir nepagalvojo, jūsų atveju, tai jeigu yra grupės, yra kažkokie puslapiai, tai jūs tada komunikuoti jau su sekėjais, kurie labai aiškiai pasisakė, kad jie nori pas jūs gauti informaciją. Kokius dar kanalus naudojate? Aišku, pačios kavinės yra toks kaip ir komunikacijos kanalas, nes mes irgi stengiamės
ne tai, kad stengiamės, nepriemam kitų jokių žinučių į kavinės. Nu, tarkim, ten galite ateiti į kavinę ir pamatyti ten renginio kažkokius plakatus. Žodžiu, partnerysčių nedarot. Ne tai, kad partnerysčių, čia neteisingas žodis, nes kas pakabina plakatą, tai gal iš dalies gali būti partnerystė, bet dažnu atveju tai tiesiog tavo gera valia leisti pakabinti. Nu, dažnai būna apsikeitimas tų Kažkuo, naudų, ar ne? jo. Jeigu tam, pavyzdžiui, tas renginys yra jum patiems reikalingas prekės ženklo kažkokiom asociacijom pridėti, gal jum būtų ir labai naudinga, bet kol kas niekas nepasiūlė nieko, kas jum būtų aktualu. Ne visai, taip, pasiūlė tikrai daug ir siūlo nuolatos, čia yra tas dalykas, bet esmė yra gal tokia, kad vėlgi yra tas, nu, kur tu nori susikoncentruoti. Ar tu nori koncentruotis į ten kažkokius partnerystės su simfoniniu orkestru, ar tu vis dėlto nori koncentruotis ir papasakoti žmogui apie savo naują kavos derlių. Jeigu tu nepasakysi ir atiduosi tą vietą, reiškia, kažkam kitam, tu nepasakysi kažko savo klientams. Ir jie, mūsų vartotojai, tie, kurie, kad aš čia truputėlį jos minėjau, yra edukuoti ir labai traukia informaciją, jie domisi, kas toje kavinėje yra ir jeigu tu neparodai, bet kažką tais turėjai, jie tau visą laiką pasakys, žiūrėk, aš čia apie šitą nežinau, kodėl jūs man nesakėt. Jie skaito viską, nors yra toksai, kur, aišku, yra dalis lankytojų, bet tie retesnių, kur žinot, pastatai kažkokį tai stovelį prie kasos ir nu, vis tiek gali kiekvieną dieną ateiti, bet nemato, net čia yra nu, tokia jau žmogiška prigimtis, bet didesnė dauguma tai skaito viską, viskas įdomu. Tai dėl to mes stengiamės tą kanalą kavinių labai išnaudoti savo komunikaciją vidiniai. Ir neblaškyti dėmesio, nenutraukti, mes sakom, dėmesio nuo kavos, nes tai yra, kad tu geri kavą, tu gali pasiskaityti apie tą naujieną, vieną, kitą, trečią, bet viskas yra apie hurakaną, viskas tik tai apie mus. Nes kitos galimybės, kitos prabangos mes gauti žmogaus dėmesio net neturim. Nenupirksim tiek medijos, kad kažkur tais kitur pagautume gatvį. Tai mes esam nedideli rausteriai, kaip ten bežiūrėsi, ir tų didelių medijos kanalų mes neįperkam ir gal mums jų visai nereikia. Klausimas, ar jūsų rinka naudojasi tais kanalais, galbūt nesinaudoja tiek? Apskritai žiūrint, kaip kavos skrudintojai ir kolegos, tai kažkiek tais naudojasi didesniais kanalais, bet visi yra pakankamai susikoncentravę tos esminius Google'us ir Facebook'ą ir Instagram'ą, dar kažkas, kažkokius tos TikTok'us, bet iš esmės tai toks pakankamai... Tada ryšys, kai žmogus yra arti tavęs ir tu tada jį edukuoji ir jam labai faina, kad tu jį edukuoji, jis turi gerą atmosferą. Taip, aš manau, kad dauguma net sąmoningai nepastebi to, bet tiesiog, kad atėjęs į hurakaną, tu nematai ten kažkokių tais lankstinukų ar dar kažko tais, toks atrodo, kad natūraliai, taip turėtų būti, bet labai pastebi, kai nueini į kitą kavinę arba kitą kažkur tais kažkokią vietą ir tu matai, kad tos informacijos labai daug skirtingos ir toksai gaunasi ta, kur mes ir mūsų tas visas tikslas ir verslo ta logika, vėl ateinam, kad puodelis ant stalo su kava yra mūsų verslo modelis. Mes norim, kad koncentruotis žmogus į tai, o ne jis būtų blaškomas kažkur tais ir ten nebūtų kava tarp kitko, bet tu, kad truputėlį pagalvotum apie tai, ten, bent jau sekundės dalį susimastytum, kad faina, kad aš šiandien geriu, turėjau laiko arba turėjau galimybę pasiimti geros kavos. Tai čia toksai... Tai iš mūsų pokalbio, ką aš suprantu, žodžiu, ką daro marketingas, dabar pataisykit mane, žodžiu, jeigu kažkur klystu. Tai sakot, kad nesugadinti, tai reiškia, kad marketingo atsakomybė yra palaikyti verslo logikos komunikaciją, kad tai, ką jūs darote ir darote teisingai, kad tai daeitų iki vartotojo. Ir tada yra vartotojo edukacija ir kažkokių naujienų pristatymas. Na, čia kartu edukacija eina viena su kitu. Tai praktiškai čia yra pats didžiausias fokusas ir tada vartotojas jūs atpažįsta ir atsilygina savo atėjimu. Taip, teisingai. Mes iš esmės, reiškia, didžiausią fokusą ir dėmesį skiriam produktui ir nuo produkto, kadangi turim tikrai stiprų produktą, komunikacija šiek tiek yra ir paprasčiau ir sudėtingiau vienu metu. Paprasčiau yra tuo atveju, kad tiesiog gali kalbėti apie viską, apie tą produktą iš visų pusių. Sudėtingiau yra ta dalis, kad ne visi suprasti, iš karto susimažini šiek tiek tą, kaip ir sakiau, auditoriją. Bet iš esmės
svarbiausia nuglūdinti tą informaciją ir pateikti taip, kad žmonėms ar tai įsigilinęs, ar neįsigilinęs visiems būtų suvokiama, nes tos temos, tie kampai yra vis dėlto mūsų sudėtingesni ir tokie, bet reikia pateikti tiesiog teisingai, kad neatrodytų toks atmetimo reakcijos nebūtų auditorijai. Suprantu. Tai žiūrėk, dabar pasišnekėjom ir čia toks beveik visą laiką mano toks rezimuojantis būna etapas klausimų. Papasakojot apie savo verslą, apie tai, ką daro marketingas, ar jums reikia žmonių? Turiu omeny, kad mes esame universitete, čia yra žmonės, kurie iš tikrųjų stengiasi, mokosi ir panašiai, jie klauso ir tie, kurie dabar rinkoje yra ir sako, aš noriu dirbti Hurakane, ar ne? Ar yra tokia galimybė, ar jūs ieškote, ar marketingė reikia kažkokių tai žmonių, iš tos pusės, kad čia tiesiog pasidalintumėt, ar ne? Sako, aš čia noriu dirbti ir viskas, ir dega, aš skaitau apie kavą, aš noriu, žodžiu, ką tada tam žmogui reikėtų daryti? Visą laiką, kai akis dega ir noras yra toks, tai visą laiką gal tu net nežinojai, kad to žmogus reikia, bet tau gali ateiti. Kartais būna taip dega, kad atrodo. Ir tu gali būti, kad papasakotau kampą, apie kurį tu net nesusimasti ir galvoji, čia tikrai įdomis rytis ir gal pabandom tada taip. Tai mes visą laiką šitoje vietoje esame atviri ir kadangi esame labai maži, tai dėl to tas yra toksai betarpiškumas ir labai greitas sprendimų priėmimas ir visą laiką ateini, pasakai, ką tu matai. Čia žiūri gerai, reikia ar ten projektinis, ar neprojektinis, visai gali būti, bet kokiu kampu, svarbiausia, kad būtų tas noras ir būtų idėja. Tai čia šitoje vietoje, čia nekalbu apie bavristas, bet kalbu apie tokį labiau iš marketingo pusės, iš komunikacijos pusės. Nes mes nuolatos turim tų skirtingų produktų ir visi reiškia, kaip aš minėjau ten pradžioje, apie ledus, šokoladą, alų, tai vis tiek yra tokios, tie produktai, kur ten yra kavos, dabar mūsų kavos, mes tos bendradarbiavimus vystom, bet mes galbūt kažkokia vis tiek mes labiau kaviškai žiūrim, reiktų žiūrėti labiau kažkaip iš kitos. Jūs iš savo pusės žiūrit kažkas, kas ateis. Tai kažkaip tais tų skirtingų žvilgsnių visą laiką norisi, skirtingų kampų, nes tu kartais būdamas tiek metų dirbdamas, reiškia, tu matai ten kažkokį tokį kampą, bet kažkas truputėlį dar gal nuėjęs 140 laipsnių iš kampų žiūri ir sako, žiūrėk, čia jūs mato tik 135. Tai visą laiką tas papildomas akės, papildomos rankos idėjos, tai welcome. Tai žodžiu, žmogus, kuriam pasidarys įdomu ir turės kažkokių idėjų arba tom degančiom akim, gali tiesiog jums tiesiogiai parašyti kažkaip per LinkedIn ar per Facebook ar ne, nes jums svarbiausias momentas yra, kai žmogus turi idėjų, kai jisai turi degančias akis ir kur jūs galite pamatyti kažkokį visiškai kitą. Absoliučiai taip. Tai sakau, net neturi būti, kad aš tenais matau savo karjerą, noriu Hurakane turėti, bet aš matau, kad šitą dalyką mes galim padaryti. Projektinis toks, vadinkime, ne? Tai toksai, kur faina būtų ir man, ir prekės ženklui, ir čia ir lankytojams, ir kažkoks tai galėtų būti visai netrastas rakursas. Tai nerius@hurakan.lt. Labai gerai. Žiūrėkit, tada dėkoju jums be galo už pokalbį ir pabaigai galit kokį nors mitą sugriauti, kuris, tiesiog nuolat susidurėt su kažkokiu mitu ir tiesiog, Tai gerai, sugriausiu tą patį mitą, dėl kurio aš negėriau kavos tiek daug metų ir galvojau, kad tai yra absoliutinė nesąmonė gerti kavą plikytą puodelyje. Tai Vytautas mane po to, kai aš jau pradėjau chemiksus gerti ir pradėjau kavą gerti, tai Vytautas pasivedė mane iš šono, sako, klausyk, kodėl tu negeri tos kavos? Sutiršiais. Taigi, sako, skanugi. Tai aš žinokit, bet skanu, bet priklauso, ką tu plikai. Tai čia buvo toksai, aš jau žinojau, kad kažkurio metu man galbūt reikės pabandyti dar kartelį tą užpiltinę. Tai tikrai svarbiausia, ką jūs dedate savo puodelį, kokią kavą dedate. Tai nėra blogai ir ta išpiltinė iš tikrųjų dauguma pasaulio gyventojų geria. Ir tiesiog priklauso nuo kavos kokybės. Tai jeigu kava yra kokybiška, tai ir tie tirščiai tikrai nemaišo.
Supratau. Ačiū Jums labai. Tikrai kažkur išskridau, žodžiu, tikrai dar ir procese turėjau be galo daug klausimų, bet tie jau klausimai tokie, kur atrodo, paklausi, tada dar 2 valandas ten įlysim į ūkius, tada dar kažkur, toks iš pokalbio, čia kaip europiečių kiną tą žiūrėti, ar ne, tu pažiūri ir tau dar daugiau klausimų kyla. Tai manau, kad tikrai ne paskutinis mūsų pokalbis. Ačiū už kvietimą. Ačiū Jums.